kuo mes turim rūpintis, kaip mes turim mylėti. Kiekvienas žmogus, kuris yra atsidūręs bėdoj, kuris yra atsidūręs vargė, kuris atsidūręs kokiam didžiam reikalė ar suspaudime, kuris, kaip sako Evangelija, kuo nors stokoja, yra mūsų artimas. Ir šitoje vietoje nepaprastai gerą įžvalgą mums duoda popiežius Benediktas XVI, kalbėdamas apie šito gailestingo samariečio palyginimą, jis sako, kad Jėzus savo klausėjams užduoda per šitą palyginimą vieną svarbų klausimą. Ar aš esu kitam žmogui artimas? Čia yra vienas iš svarbiausių klausimų, mes kiekvieną dieną galėtumėm ir turėtumėm, būdami tarp žmonių ir su žmonėm, šito savęs klausti. Ar aš esu artimas kitam žmogui? Kadangi pats žodis santykis su kitu, drįžčiau sakyti, kad tai yra mūsų nusiteikimas. Santykis yra nusiteikimas kito žmogaus atžvilgiu. Todėl keletas dalykų, kurie padėtų mums, na, gerai nusiteikti. Pirmas dalykas – laiminti kitus žmonės. Laiminti tuos, kuriuos mes susitinkam gatvėje, kuriuos mes su kuriais važiuojam tuo pačiu miesto transportu, kuriuos mes susitinkam parduotuvėje, kuriuos mūsų akis pamato, mes galim tyliai mintyse sakyti viešpatie laimink, viešpatie saugok, viešpatie globok. Nesakau, kad per vieną dieną ar vieną savaitę jums ir kažkas pasikeis, bet jeigu mes pratinsimės laiminti kitus žmonės, kur bebūtumėm, laikui bėgant tas keičia mūsų širdis, atsiranda jausmas, kad tie visi žmonės nėra tik tai kažkur šmiežuojantis fonas. Randasi kažkoks santykis. Be to, laiminti, lotyniškai, benedicere, gerai kalbėti. Jeigu aš mintyse laiminu kitą žmogų, vadinasi, aš jau neturiu tuo pačiu metu laiko ir progos galvoti, kad tas kitas žmogus kažkaip prastai atrodo, ar kad jis kažkaip keistai elgiasi. Ta prasme, neturiu laiko apkalbom, neturiu laiko smerkimui, neturiu laiko teisimui. O vėlgi tie visi dalykai, priimant kitą kaip savo artimą, nepadeda. Kitas dalykas. Dažnas iki mes, turbūt kiekvienas iš mūsų, susirgėm tokią keistą, ir vien jautrią ligą, kurią aš pavadinčiau generalinio direktoriaus sindromas. Mes nusprendžiam, kaip kitas žmogus turi elgtis su mumis. Mes nusprendžiam, kaip kitas žmogus turi pereiti per kambarį, kaip kitas žmogus turi paduoti mums kavos, kaip kitas žmogus turi priimti tai, ką mes jam sakom, ką mes darom. Mes atsidurėm labai vadovaujančiam poste. Blogiau nebūna. Iš tiesų, viskas yra paprasčiau. Čia mūsų ponas aš. Pradeda vadovauti paradui. O vėlgi mes žinom, kad mano centras nėra manys, yra kitam žmogui. Vėlgi, norėdamas būti, nežinau, patenkintas, laimingas, norėdamas atrasti prasmę savo gyvenime, aš turiu žvelgti į kitą žmogų. Ir tam žmogui ieškoti savo gyvenimo prasmės. Taigi,
nesusireikšminimas, o dažnai sakymas vietoj šito žodžio vartojam žodį nuolankumas arba mažumas, yra vėlgi mūsų kasdienė siekiamybė. Taigi pirmas dalykas – laiminti kitus žmonės, kitas dalykas – bandyti mažėti, bandyti nesusireikšti. Išmesti iliuzijas, kaip kas turi elgtis. Mes nepamirškim, kad paskutinio teismo dieną aš neturėsiu atsiskaityti nė už jokį žmogų, ką jis padarė, ką jis pasakė, kaip jis pasielgė. Aš turėsiu atsiskaityti tik už save. Ir trečias svarbus dalykas. Kad ir kas bebūtų, reikia bandyti neprarasti moro jausmo. Pirmas jumoro objektas turi būti mes patys. Nepraleiskim progos bent mintyse pasišaipyti iš savęs. Nepraleiskim progos pro jumoro akinius pažvelgti į situacijas, kuriuose mes kartais atsiduriam. Viskas taps daug paprasčiau ir lengviau. Tokius tris dalykus išskirčiau galvodamas apie santykį su kitais žmonėmis ir bandydamas tą nusiteikimą kito atžvilgiu na, savyje, kaip sakyti, auginti ir brandyti. Bandyti žiūrėti į kitus žmonės, bandyti gyventi su kitais žmonėms ir tarp kitų žmonių, negu apie tai pliurti. Ir atsisveikindamas, drįstu pasiūlyti vieną užduotį. Nusistatykim savo laiką, savaitę, dvi savaitės, mėnesį. Ir bandykim kiekvienos dienos vakare pagalvoti, kiek nustipusių kačių aš kam nors šiandien įteikiau. Beskaičiuodami kates, atsiverskim sūnaus palaidūno palyginimą. Perskaitykim tą palyginimą taip, kaip parašyta, ir perskaitykim toj vietoj, kur sūnus grįžta ir jau tėvui pradeda sakyti, kad nusidėjau, tam nesu vertas vadintis tavo sūnu. Ir Evangelija rašo, kad tėvas pribėgo, apkabino ir pabučiavo. Vietoj to bandykim perskaityti, kaip tėvas liepė tarnams atnešti nustipusią katę ir įteikti savo sūnui, kad pajustumėm skirtumą, kas yra mūsų gyvenimo šaltinis, iš kur kyla mūsų rūpesčio kitum žmogum versmės ir koks siaubas iš tiesų yra tos negyvos katės. Bet vėlgi, kaip sakiau, gyventi yra tūkstantį kartų įdomiau, negu kad ir labai gražiai apie tą gyvenimą kalbėti. Visiems linkiu kūrybinės sėkmės